Grublėtos plytelės atrodo praktiškos, slepiančios nešvarumus, iki kol ateina valymo metas. Kaip neapsigauti norint rinktis mažiausiai priežiūros reikalaujančias plyteles? Kalbant apie tekstūrą, tą paviršiaus ar netolygumą, 3D efektą, yra labai svarbu suprasti, kur tos plytelės yra naudojamos. Jeigu tai yra namuose, ar ne, buitinėje aplinkoje, tai reiškia, ar ten koridorius, ar vonios kambarys. Vonios kambaryje mes su nešvariais batais nevaikštam, vadinasi, to purvo tokio neprinešim. Pas mus asmeniškai namuose irgi mes turime 3D efekto plyteles, tokias grublėtas, kai yra ant sienos apšvietimas nuo veidrodžio, kaip gražiai atrodo, tikrai, cinkelis, sakyčiau. O ant grindų irgi, nėra 5 metai eksploatuojamos plytelės, nėra taip, kad aš jau šveisčiau ten jas su šepečiu didžiausiu. Bet įsivertinti koridoriaus zonoje, o jeigu mes šnekame ne privačiam būstui, o apskritai viešose erdvėse, ir kai yra grublėtos plytelės, kur sueina daug žmonių iš visokių vietų, ir jeigu lyja, sninga ir tenai daug purvo, tikrai atrodo ne kažką. Užtat šitų plytelių tikrai nerekomenduoju dėti ten, kur yra didelis lankomumas arba kur yra sąlytis su purvinais batais.